Esam dabar Frankfurte, oro uoste, laukiam 5 valandas. Čia tu laik Kotrina dar gyva. O. Čia dar mėgančiai. O čia tu mėgančiai, kiek tik nori. Štai viena teta. Teta, pamojok. Ne. Teta mėg. Negirti teta. Kas šnek su mama per skypę? Kas puti jakinius? Donatai, negi čia tu, toks stiprus vyras, į miegą, po kaitukų. Toks stiprus vyras ir kliedė vaikščiadamas aplinkui. Stiprus ir miega. Nu, mačiau, Andrius kažkur čia plaviniai. Va, ten yra Andrius toli. Ar kam